karinė žvalgyba ir kontražvalgyba draudė fotografuoti sieną. Iš keletų dienų specialiai važiavau Vilniaus pakraštyje esančią Jenkiškių gatvę, kad galėčiau nufotografuoti bei nufilmuoti Lietuvos krašto apsaugos ministerijai priklausančios karinės žvalgybos ir kontražvalgybos sieną. Šios institucijos paradinio įėjimo vaizdai man reikalingi slaptųjų takų straipsnių iliustracijoms. Greičiausiai kiekviena politinėmis temomis rašanti redakcija savo audiovizualiniame archyve turi pagrindinių šalies slaptųjų bei specialių tarnybų būstinių vaizdų. Ir čia nieko smerktino ar keisto. Net Rusijos federalinės saugumo tarnybos, rusiškai FSB, būstinės vaizdai mirgėti mirga viso pasaulio laikraščiuose, žurnaluose, TV laidose. O juk Rusija itin akilai savo paslaptis. Kremliui tikrai neprikiši, kad nuo pašalinių akių aplaidžiai slepia savo žvalgybinės bei kontražvalgybinės paslaptis. Tačiau metų Liepo 28-ąją staptelės prie lietuviškosios karinės žvalgybos ir kontražvalgybos būstinės tvoros net neįtariau, kad būtent čia tiko didelis konfliktas. Net nespėjau deramai įsitraukti fotoaparato bei filmavimo kameros, kai atsivėrė vartai, pribėgo kariško uniformą dėvintis vaikinės ir įsakmių balsų uždraudė fotografuoti ar filmuoti ir liepė nedelsint kreiptis į karo policijos vadovybę. Nustebęs gūžtelėjau pečiais, nuo kada demokratinėje Lietuvoje negalima filmuoti tvorų, tuo pačiu pastebėjau, kad prie įėjimo į antrojo departamento būstinę nėra jokių ženklų, informuojančių, kad negalima filmuoti bei fotografuoti. Kariškis nieko nepešęs, netrukus grįžo atgal pas saviškius, o aš nufilmavęs ką lietakadrų sėdėjau automobilį ir nuvažiavau. Kaip derėtų vertinti šį nutikimą? Ką pademonstravo Lietuvos karinė žvalgyba bei kontražvalgyba, budrumą ar kvailumą, drausdama filmuoti būsinį juosinčią tvorą. Jeigu jums įdomi šį istoriją, skaitykite 21 amžiuje straipsnį, kodėl karinė žvalgyba ir kontražvalgyba draudė fotografuoti sieną. Taip pat šis straipsnis publikuojamas internetinėme portale www.slaptai.lt. Thank you.